laikas nestovi vietoje. Žalia vasara pakeitė spalvingas ruduo. Greitai ateis graži žiema. Kaip sakė Džordžas Eliotas, jei būčiau paukštis, krisčiau aplink žemę, paskui visus rudenius. Taip ir man, ruduo pats gražiausias ir turtingiausias metų laikas, kuriam atėjus aplanko pačios prasmingiausios mintys. Rudenį patys šilčiausi apkabinimai ir patys jaukiausi vakarai su artimiausiais ir draugais. Ir kaip smagu matyti visus mus susirinkusius švęsti rudenį čia. Pasveikinkim atvykus gerbiamą Lazdijų rajono mero patarėją Joną Gudžiauską. Prašau, mums žodžiu. Labas vakaras. Mėly Varnėnų kaimo gyventojai, svečiai atvykę. Iš Kapčinės, iš Krištonių, dar iš kažkur. Barčiai. Barčiai. Smagu, kada žmonės po vienas darbų susirenka kažkiek atsikvėpti, pasidalinti ne vien tik darbų rūpesčiais, bet ir pasidalinti savo dainomis kitu turtu, pabendrauti. Tai yra labai smagu ir gera ir teisinga. Todėl nebereikalo esu įpareigotas Lazdynų rajono savivaldybės mero Artūro Margelio atvykti į čia, kadangi jis pats negali. Pasveikinti jūs visus su sėkmingai sulaukusiu gražaus rudens, galbūt ir visus derlius nuėmusiu ir dabar susirinkusiu atšvęsti tai. Noriu palinkėti jums visiems sveikatos, gražių susitikimų, kūrybinių darbų, ir dainų, ir šokių, ir viso ko reikia kiekvienam žmogui. Susitikti su kaimynais, pabendrauti, pailsėti po darbų, pasitarti, pasiruošti kitiems darbams. Na, o kad jūsų bendravimas yra ir teisingas, ir prasmingas, ir geras, jūs tą patį žinote. Dažnai taip sakau ir taip pats jaučiu, kad tikrai pabendrauti su kaimynu yra žymiai svarbiau negu su savo giminė. Nes tikrai dažnai kaimynas yra geresnis už giminę. Arba į kur pirmiausia kreipsis, jei turėsi kokią reikalą rimtą, tai kaimyną. Tai sveikinu visus čia atvykusius, gražiai praleisti laiką, linkiu gražiai praleisti. Na čia, paprie Žydrūno, Žydrūnė paprašys, kad atvieštum. Čia yra mero dovana jūsų bendruomeniai ir draugams. Čia yra Žydrūnė ir Žydrūnė. Nesu tikras, kad tai čia iš jo ūkio grūdų iškepta, ir čia jo duonkepį kepta, bet kad su meilė įteikta, prašė įteikti jums, tai vėlai tą ir darau. Ir Žydrūnė tada jums ir įteikti. Smagu pristatyti mūsų aplankiusią menininkę keramiką Jolitą Žukauskienę, kuri pristato savo darbų parodą, prašom pasigrožėti. Na, aš jau daug kas pažįsta, nes aš esu iš pakrašto žmogus. Tai labai seniai buvau Varnėnuose. Dar kažkada, kai būdavo kovo 8 švenčiamos ir bėgdavau už mamą atsirinkti į kovo 8-osios šitą dovanų. Na, aišku, rugsėjo 1 tiekdavo visius ir ten užlipti sveikindavo. Nu ką, kaip tu sako, pasisiūliau Irinai, sakau, jeigu nori, galiu atvažiuoti, parodyti, ką gaminu ir ką gamina šito krašto žmonės. Ta prasme, nu, noriu parodyti iš čia, kad kilusi ir ką dabar darau. Šiaip jau baigiau 3 metus mokiausi Alytaus dailiųjų amatų mokykloje, nu ir ką, dabar puoselį į ateitį dirbu, darau. Parduodau, sako žmonės, nu ir mano sūnus yra, jis irgi dabar trečiam kurse, irgi baigs keramiką. Nu ką, tikėkimės, kad ateityje turėsim savo kažkokį didesnį verslą, kad nereikėtų kažkur tai važiuoti į užsienį. Šiaip tai labai kažkur keliauju, tai vertinu darbą rankų ir ta prasme, kad neišvažiavom
buvom į užsienį. Nu tai va, gražaus visiems vakaro, kas nepažįsta, tai pažinosit. Na, o dabar norisi pasidžiaugti mūsų visada laukiamais ir gerbiamais svečiais iš Krikštonių laisvalaikio salės. Paplokim folkloriniu ansambliu vadovė Lena Šarkauskienė. Plojimai ir mūsų mylimiems, laukiamiems ir visada pozityviems kaimynams Barčių laisvalaikio salės folkloriniu ansambliu įkūrėjams. Smagu pristatyti ne ką mažiau laukiamus ir gerbiamus mūsų svečius iš Kapčiamiesčio laisvalaikio salės. Paplokim tada į kartą. Ir moterų vokalinio ansamblio Sagucės, vadovė Lina Valentienė. Ruduo ryškias spalvas ir pilnas netikėtumų. Ypatingai rudenį moka džiaugtis vaikai. Net lietus jiems nebaisus. Ir kiekviena diena jiems atradimų ir džiaugsmų kupina. Apie laukiamą rudenį jums padainuos Robertas dainelė Rudenėlį eikš pas mus. Švelniais potėpiais ruduo per naktį išmargina lapus brandžia aukso spalva. Taip, tai brandos ir dvasios rimties metas, kai pamatai krintančius nuo medžių lapus, kurie dar neseniai džiaugsmingai ošia vasaros naktį. Reikia girdėti, reikia daug ir įdėmiai klausytis, turbūt taip pat muzikaliausias metų laikas. Tas ypatingas garsas, kuris atsiskleidžia rudenį ir skamba visą žiemą, tai savęs prisiminimo tyla, kurios nesigirdi nei pavasarį, nei vasarą. Ruduo svajingas, romantiškas, spalvingas, nostalgiškas, gal kam niūrus ir paslaptingas, bet kiekvienam jis yra ypatingas. Tad pasitikime Varnėnų laisvalaikio salės vokalinį ansamblį Varnėnų aidai, vadovė Irina Bielskienė. Paplokime.
kuomet žemė dar iššilusi, o oras po nakties vėsus. Žemė garuoja, dengiasi permatomo rūko nuometu ir rodos girdisi, kaip jie užsuoja. Visus tuomet pakeri nesuderinamumo tobulybė, šaltas ir gaivus miško oras ir šiltas vanduo ežere. Krintančių lapų širenimas ir dideli rasos lašai voratinklyje. Vandens ratilai pliaukšteliu žuviai ir kvapas iš laukų, kai kūrenami bulvienojai. Rudeniška nostalgija turi puikų kūrėją. Romantika. Ar jūs kada matėte tiek paukščių vienu metu, sunerimusių, vieningų, stiprių, susiruošusių išskristi, bet ir vėl sugrįžti? Tarsi tai būtume mes patys. Taip, krikštonis nori pasveikinti jūs. Čia atvažia jūsų šventė. Palinkėti, kad likusis ruduo būtų šiltas ir malonus. Tegul jūsų širdys būna kupino džiaugsmo ir svajonių. Ir norėtume jums įteikti, kadangi mes šį pirmą kartą paskyrinam, įteikti šitą žydinį, kad jisai niekada neužgestų šiuose namuose. Jeigu žibūnys žibės, reiškia žmonės ateis.
Žinome, kad visa tai sugrįš, kad visa tai tęsis amžinai.
Tik reiks truputėlį palaukti. Juk negali patirti susitikimo džiaugsmo, neišgyvenęs išsiskirimo kartėlio. Taip ir ruduo, kad jį pažintum, įvertintum ir pasiilgtum, suprastum, kad be jo negali, turi nors kiek pajusti jo praradimo skausmą. Ruduo ramybės ir apmąstymų metas, bet nepasiduokim liūdesiui ir prasiskaidrinkim vakarą skambiomis dainomis, dainuodami kartu su Barčių laisvalaikio salės folklorinio ansamblio Liktorėlis. Garsiai paplokim ir kartu pašokim. Paskutinė metų šypsena, ruduo auksinis slepęs. Mano langas vis dažniau pravirksta šlapęs. Širdyje kaip visada laukimas. Ir pavasario, ir to, kas bus likimas. Labas vakaras visiems. Jūs sveikina Barčių laisvalaikio salės kolektyvas Liktorėlis. Ir mūsų pirmoji daina taip pat Liktorėlis. Oi, žiba, žiburėlis, kaip aukso Liktorėlis, ten stovėjo sena motulė, ant dvaralio išėjus, ten stovėjo sena motulė, ant Ah!
Suslogavau. Žino, ruduo. Gydytojas man liepė gydytis česnaku. Ir žinot, kaip aš dabar jaučiuosi? Ogi vieniša. Ko gero, reikia dar vienos dainos, kad pasidarytų linksmiau. Taigi dar viena daina, iškasiau šulnelį ant tėvulio dvaro. Iškasiau šulnelį ant tėvulio dvaro, gal at jos bernelis žirgelio pakirsys, gal at jos bernelis žirgelio pakirsys, at jojo bernelis žirgelio pakirsys, laps vakas mergelą, ar nepasiilgai, laps vakas mergelą, ar nepasiilgai, kad te pasiilgtų upė vandenėlio, tep aš pasiilgau, tav į bernužėlį, tep aš pasiilgau, tav į bernužėlį, iš mano kaselių pridėjai pantelių, ėmėj gražumėlį, iš mano veidelių ėmėj gražumėlį. Tai ir laiko pamąstymams surado, sėdžiu, skaitau rajoninį laikraštį. Patarimai. Jei dūmai slenka pažemio, sugrįžkite ir išjungkite lygintuvą. O jei jau kyla stulpu, tai galite ir nebegrįžti. Skelbimas. Jei pametėte piniginę, praneškite būtinai kur ir kada. Parduodu medų natūraliuose pakuotėse. Aviliuose su bitėmis. Tai sakau, gal dabar tiek jau pigiau pirkti išeina. Ir daina apie bitutės. Motulė, noriu miego. Motula, no. Koks jau ten tas tavo gudrumas, jei pati prisipažinai, kad už kvailio ištekėjai.
Ir dar vakar vaikas, kai mokytoja paklausė, vaikučiai, kas yra mumija? Būt geriau jau patylėjais, aleginė, ranką kelią atsakymą piškino, konservuota karalienė. Kaip senoliai sako, netoli nuogals. Ale, kai draugai pavydžiai mano naują laikrodį apžiūrėjusi, paklausė, ar tavo tas laikrodis eina? Iš didžiai atkirtau, ne, jį reikia nešioti. O prisiminusi seną anekdotą, net ir nusijuokiau. Va, jums paskaitysiu. Duobėtų kaimo keliu, link pieninės, lietai, lietai važiuoja pilnutėlis pieno bidonų vežimas. Kumelė pavargusi, sudžiūgusi, o ją žmogelis tik ragina, niukina. Ta kumelė vos, vos užtraukia į kalniuką ir sustoja prie pieninės. Vyriokas iššoka iš vežimo ir ima belstis į pieninės langus. Ei, atidarykit, pieną atvežiau, ei! Kumelė lietai pasuka galvą į važnyčiotoje ir sako, aha, gudruolis, jis matai atvežė. Na, o pabaigai daina, ojojoj, dievuliau mano. Švenčia vestuves vasarą, o juk anksčiau vestuvių metas buvo ruduo. Gal atsakys, kodėl? Kas nors? Na, ne, ne tik dėl gėrybių, kuriomis galima pavaišinti svečius, bet ir dėl to, kad tai gyvenimo derliaus nuėmimo ir įvertinimo metas. O kasgi gali būti vertingiau už šeimą? Giminių suvažiavimai, kasant bulves, kaimynų talgos grėbiant lapus, laužai visur ir tas kvapas klindantis iš laukų, nukelintis net į vaikystę. Na, o dabar šiltai pasitikime šaunuosius kapčiamiesčio laisvalaikio salės saviveiklininkus Kapelą Kapčius ir moterų vokalinį ansamblį Sagutis. Vakaras visiems šios susirinkusiems. Ruduo, krenta lapai aukštyniai ir leidžiasi tyliai. Ruduo, šiandien mes susitikome kartą ir manau ne paskutinį. Berods mes čia buvome atvykę prieš 2 metus ir kaip matau, niekas nepasikeitė. Tie patys veidai, tos pačios šypsenos, tie patys žmonės. Taigi labai džiugu, kad ateinate dar, kad kartu džiaugiatės. Draugaujate, kartu šokate ir taip klesti dar gyvybė ir jūsų kaime. Taigi, o aš manau, kad kaip čia miestiečių matyti mintys sutampa su gerbamo mero mintimis, mes irgi jums atvežėme dovanų pyragą. Taigi, paragausime, pasvarstysime, pamatysime, ar kaip čia atnešio, ar gerbamo mero pyragas skanesnis. Gerai, mano. O mes jūs norime truputį palinksminti, gal iš pradžių moteris liūdnės, nes tai nelės, žinot, merginos visada verkiančios ir jos liūdnos. O vėliau vyrai jums linksmesnių dainelių pagros, tad norėtume, kad kartu pašoktumėte, pasisuktumėte
valso sukūrėje, nes be jūsų, kaip žinot, bus liūdna, taip? Taigi, gerą. Thank you.
žuvis, sako. O kai ištraukia, namai pakvimpa. O karštos taip norisi vaikam atsilaukti, kad nebus nesikigavom. Taip, kad mes padainuosime apie tą naminę duoną.
Ruduo visai kitoks. Kiekviena net ir valanda, kuomet iš už debesų išlenda saulė, atrodo tarsi rojus žemėje. Tokias akimirkas gaudai, pastebi, džiaugiesi jomis. Nuostabu, kai galėsi lapoti paltą, išgerti kavos lauko terasoje, vasarą viso to neįvertini. Rudenį atėjus, pradėkime džiaugti smulkmenomis, vertinti kiekvieną akimirką su artimaisiais ir pamėginkime nors trumpam pamiršti savo problemas ir tiesiog pasidžiaugkime vieni kitais. Ačiū visiems mūsų šventės svečiams, ačiū visiems susirinkusiems. Mūsų programa jau atėjo į pabaigą. Ir visus kviečiu tradiciškai užbaigti koncertą gražia skambia giminių daina. Susikipkim rankom ir visi gražiai palinguokim. Įmėm kur rankėm, kur žemė šventa, su sūsų.